Pirmiausia, tai reikėtų truputėlį savaitę atgal atsukti ir prisiminti rungtynės Kaune, kai žaidėme su Žalgiriu, kai ir pralaimėjome ten labai daug ir kur visiškai beveidžiai buvom. Tai šiandien didžiausia pagarba savo komandai, kad sureagavo į tą tokią, nu, prastą ir emocinę prasme, prastas rungtynės Kaune ir energinę ir šitą, ir kovos ten nedavėm, tai sureagavo į tai ir šiandien tikrai buvo mes visai kita komanda. O kas liečia šiandien rungtynės, aišku, labai mums čia to taško reikėjo ir buvom, nežinau, ten 9 sekundės skyrė mus nuo jo, bet vat neišlaikėm to šalto proto tenais, kaip pasakyti, varžovas jau pirmom keliniai pradėjo 5-ose žaisti, atrodo ir gerai sujudėjom prie jų vieno žaidėjo pranašumo ir gerai judėjom ir gerai gynėmės, nes nedavėm kažkokių didelių šansų, bet paslydom kituose dalykuose, kažkur bėgom į ataką, kontrataką, bandėm ieškoti įvarčio, antrą įvartį išsilygino varžovas, nu ir 9 sekundėm likus atrodo stokim 3-se prie savo vartų, išmuškim kamuolį tenais į priekį ant savo, ten, sakykim, to pivoto ir viskas, mūsų rungtynės pasibaigusios, bet kažkodėl dar vienas žaidėjas sugalvojo tenais išbėgti į ataką, atsikertam ir gavos taip, kaip gavos. Labai gaila, tai dar kartą žiūrovom noriu padėkoti, kad jie čia atvyko pasveikinti Vikingus su jiems labai svarbia pergalė. Получилось очень, как мы и рассчитывали, как мы готовились. Всегда тяжело даются игры с командой Red Villas. То есть очень хороший коллектив, очень хорошая дисциплина, самоотдача. Вот, игра получилась очень тяжелой, напряженной. К сожалению, мы в этой игре потеряли двух наших игроков. Думаю, что прогноз очень будет неблагоприятный. Но, тем не менее, играли мы весь матч пятером, терпели ребята. Вот, и как тактически, так и физически. Ну и в конце нам немножко, может, немножко больше повезло. Еще раз хочу поблагодарить болельщиков, команду соперника. Спасибо за игру и за такой мини-праздник футзала в Радвилишкисе.